turim 16 valandų atsirasti vietoj ten, kur mums reikia. Tai niekam per 16 nesakysim. Tai biškai gal ilgiau atsirasim, bet atsirasim mes ten, kur reikia, taip? Viskas gerai sekasi mums. Be jokių trikdžių, be nieko. Čia natūraliai taip turi būti. Ne, čia tik tai maži pasirašymo darai prieš Zolder trasoj, Belgijai, po 2 dienų kelionės. Važiavom čia, skubėjom, lėkėm, bet visur spėjom. Jau spėjau ir užsiregistruoti, truputį apžiūrėt čia. Labai daug lotų susirinkę. Tai liko pasiruošti čia truputį nusivalyti, susiklyjuoti, dukus startinius, visą kitą. Ir varysim į trasą. Dingo stabdžiai po vienos tiesiosios. Tai pakankamai netikėtai ir pakankamai staigiai, tai su rankiniu vos sustojau. Gerai, kad šiek tiek dar buvo ankstyva stadija dienos, kad nebuvau dar prisišaudęs greit prie trasos, tai stabdžiau šiek tiek per anksti. Ir dar buvo laiko išsigelbėti. Jo, džiugiuosi, kad čia sveika mašina dabar dar čia, bet reikia pakeisti pilnai stabdžių skystį. Užvirė šitas ir jis truputį per senas, kad galėtų čia gerai veikti. Laukiam dabar, kol atidarys trasą po pietų ir mes tikriausia būsiu pasiruošę. Thank you.
jau viską suprantu, ką čia darau. Pripratau prie trasos, pripratau prie automobilio, jau jeigu pradžioje dažniausiai rodydavau dešinę posūkį, kad praleisti kitus, tai dabar jau atvirkščiai, jau prašau, kad praleisti mane. Gerai, gerai, trasa smagi, jau pilna lotusų, saulė šviečia, spaudi kiek eina. Baigėsi, atrodo jau ta nuostabi diena, liko 15 minučių iš tikro, bet panašu, kad dėl sugedusio automobilio trasai trasa bus uždaryta ir nespės atidaryti jau, tai tokia tai baigsime. Labai smagiai praleidau dieną, senai jau turėjau lotusą, vis dėlto išskirtinis daiktas ir reikia prie tikrai pratintis. Kabinsim toje priekabą, krausim jį ir vešim į Pabaltijo trasas. Ačiū biomotoram ir susitiksim. Lietuvoje.